Kėdainių krašto televizija keičia pavadinimą ir keliasi į internetą. Nuo kovo pirmos dienos visos svarbiausios rajono naujienos, naudingos žinios ir aktualūs pokalbiai per Rinkos aikštės TV. Žiūrėkite Rinkos aikštės TV 24 valandas per parą naujienų portale www.rinkosaikste.lt. Garantuojame, kad visus įvykius jūs sužinosite pirmieji. Labas vakaras, turime jums ypatingą žinią. Kėdainių krašto televizija investuoja į ateitį, keičia pavadinimą ir keliasi į internetą. Nuo kovo pirmos dienos visos svarbiausios naujienos, naudingos žinios ir aktualūs pokalbiai per Rinkos aikštės TV. Ją 24 valandas per parą žiūrėkite naujienų portale adresu www.rinkosaikštė.lt. Garantuojame, kad visus įvykius jūs sužinosite pirmieji. O dabar krašto naujienos apie savaitgalį ir pirmadienį mūsų rajone. Dėkojame, kad žiūrite ir pristatome reportažų temas. Stiprių patėvio smūgių pražudyto 4-mečio palaikai į Baisogalą vežti steptelint Kėdainiuose. Daugiakultūrėme centre surinktas mažamečiui atminti skirtas koncertas, biudžetinių įstaigų vadovų galimai laukia permainos, Lifosoje virė protų kovos, rubrikoje ties riba vienas automobilis liepsnojo, o kitas kelionę baigė apvirtęs ant stogo. Šalį sukrėtusios Kėdainių tragedijos auka tapusio 4-mečio palaikai šią popietę steptelint Kėdainiuose vežti į Baisogalą. Palaikus išlydėjo kėdainiečių automobilių kolona. Niūrė pirmadienio popietę kėdainiečiai atsisveikino su žiauriai nužudyto 4-mečio palaikais. Daugiau nei 200 kėdainiečių rikiavosi miesto centre, palei Jono Basanavičiaus gatvę. Pro kur pravažiavo laidojimo paslaugas teikiančios įmonės automobilis. Su žiauraus nusikaltimo auka kėdainiečiai atsisveikino su kalbėdami maldą ir ant pagrindinės miesto gatvės šaligatvio uždegdami 10 žvakelių. Berniuko kūnas pašarvotas Radviliškio rajone, Pakiršinio kaime. Šiandien, aišku, tokį smerti mes teisti mes negalime. Faktas yra įvykęs, mes jau turim pakavoti, kodėl taip kartuojasi su vaikais. Vienas atvejs, antras atvejs ir trečias atvejs, kurios tarnybos čia nesuveikia. Kur čia nesudirba, kaip čia nesukomunikuojam, kaip nebesugebam, sakykime, apsaugoti tų silpniausių žmonių. Daugiakultūrėme centre surengtas atminimo koncertas skirtas tragiškai mirusiam 4-mečiui ir panašaus likimo vaikams atminti. Šeštadienio pavakare daugiakultūrio centro erdvę užpildė ne tik jautrus koncerto Laikykitės mažyliai matukui muzikos garsai. Sausakimšoje salėje tvyrojo rimtis ir susikaupimas. Praėjusią savaitę visą šalį sukrėtė žiaurumo aktas Kėdainiuose abejingų nepalieka. Kėdainiečiai tikisi, kad norma tapęs abejingumas smurtui ir kito žmogaus skausmui pamažu bus išguitas iš mūsų gyvenimo. Mums yra paprasčiausia turbūt kaltint valdžią, kad kažkas kažko nepadarė, bet pirmiausia mes turim pasižiūrėti save ir suprasti, kad mūsuose labai gilus susvetimėjimas. Kad dauguma mūsų gyvena tik matydami savo kiemą, nežinodami, ką kaimynas veikia, kuo jis gyvena, matydamas tik kiek jis vaikų turi, kada iš darbo grįžta, kokie automobilių važinė. Jeigu mes gyventume, kaip anksčiau lietuviai gyveno bendruomeniškiau, tuomet mūsų visuomenė tikrai ir ypatingai Kėdainių bendruomenė tikrai būtų daug nuoširdesnė, tikrai nebūtų pasyvi tam dalykui. Ir aš manau, kad vienintelis dalykas, tai mūsų visų kažkoks noras keisti, vienytis, nebūti abejingiems ir matyti svetimą, matyti jo skausmą, matyti žmonės, kuriems ypatingai reikia pagalbos. Ir kreiptis, kadangi kreiptis tikrai yra kur. Ir yra organizacijų, įstaigų, kurios tikrai gali padėti, bet ne visuomet tie žmonės, kuriems ypatingai reikalinga pagalba. Kreipiasi. Daugeliu atveju reikia, kad kažkas juos pastumėtų. Tai vat, turbūt ir tokių renginių, kurie yra suburti labai skaudžiais atvejais, tikslas būdinti žmonės ir kalbėti apie tai, kad matykim tą, kuris yra šalia mūsų.
Vienas iš renginio organizatorių, Jonas Stankevičius, teigia, kad muzika tinkamas būdas visuomenėje išsiųsti jautrią žinutę. Norim žinutę tokią išsiųsti, kad mums rūpi, kad mes esam nebejingi ir kad mes norim kažką keisti. Tai žinutę galima siųsti ne tik žodžiais, raštu, bet ir muzika, ar ne? Be jokios abejonės. Ir aš manau, kad tai vienas iš stipresnių dalykų, muzika būtent. Tai vat šiandien ir pagros, būtent ir mokytojai keli iš muzikos mokyklos, keli tiesiog Kėdainių muzikantai ir vaikai, jaunimas. Viliamasi, kad tokie renginiai padės mums tapti vis mažiau ir mažiau abejingiems. Jauskime nebeviltiškumą, o kad jeigu va čia va susirinkę tiesiog ir susirinko ne iš beviltiškumo su viltimi, tai aš tą ir žinutę vat manyčiau, vat mes nuo radio siunčiame, kad netilėkim, darykim ir mus tikrai išgirs galbūt ne šiandien, gal rytoj, gal poryt, bet tai vyks. Tai tą ir norėtume palinkėti visiems. Galbūt tapsime mažiau abejingi? Tikiuosi. Biudžetinių įstaigų vadovų galimai laukia permainos, siūloma įvesti vadovų kadencijas. Švietimo sistema supurtė sprendimas įvesti vadovo kadencijas regis gręsia ir ilgokai užsisėdėjusiems kitų savivaldybei pavaldžių įstaigų vadovams. Šios Lietuvos Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės inicijuotos įstatymų pataisos bus svarstomos Seimo pavasario sesijoje. O kol kas pažiūrėkime, ką apie tokį siūlymą mano eiliniai piliečiai. Teisingai, kad jie jau priprato sėdint vienos kėdės ir neužleidžia. Reikia jaunimui užleisti. Geriau būtų, kad pakeistų, tikrai. Keisti kas 5 metus. Pritaria taip. Būtinai. O todėl, kad ateis gal jaunimas, gal daugiau naujienų kažkokių turės. Ateis jauni žmonės, pratingi. Senius lauk. Nu, manau, kurie dirba senai, jau savo patirtį turi. Taip, kad gal ir vadovauja geriau. Kadenciją tai dirbo ir viskas. O tai kodėl 30 metų? Tai tada mes į prezidentą galim turėti 30 metų. Kam keisti? Tai ir vadovai. Ne, aš tai manau, kad netinka toks. Nes dabar, pažiūrėkit, užsisėdi tie vadovai ir jokios naudos būna dažniausiai. Po kelis metus tegu pabūna ir keičia. Yra jaunesnių, veržlesnių, kurie geriau, daugiau masto. Ir... O nebijot gal kažkokių, kad kiekvienas atėjęs vadovas vis savo tvarką keis, kokios žmonės savo atsives ir taip toliau? Tai gerai, nu pavyzdžiui, pažiūrėkit į mokyklos vadovus, ten visada reikia kažko naujo mokyklose, pavyzdžiui, o tai aš skaitau, kad gerai. Lifosoje vyksta tradicinės protų kovos, į pusėjų žaidimui lyderiai nesikeičia. Jau ne pirmi metai iš šaltas žiemos dienas vienos didžiausių mūsų miesto įmonių Lifosa chemikai praskaidrina susiremdami azartiškame jau tradiciją tapusiame renginyje protų kovos. 5 metai jau žaidžiam tą žaidimą, šiandien 3 etapas, kaip matot visi nusiteikia linksmai. Jeigu žmonės nori, mes organizuojam. Vieni ateina kovoti ir laimėti, bet, sakykime, ne fizinėje kovoje, o protų kovoje. Kiti ateina pagal olimpinį principą, svarbu dalyvauti. Bet manau, kad esmė tame, kad žmonės pabendrauja, darbo profilis toksai, kad kiti žmonės net vienam ceche dirbdami nesusitinka, skirtingose pamainuose dirba ar nesutinka. Čia yra proga jiems susitikti, pabendrauti, gerai praleisti laiką, na, pakelti savo žinių lygį. Viskas žmonių labai. Šiais metais lifosiečių protmušėje svarbios permainos pasikeitė vienas iš ašinių renginio komponentų vedėjas. Renginys man nėra naujiena, vedu jau protmušius 2 metai, tai pakankamai įgūdęs jau šitam reikale. Aš vedu respublikinio lygio protmušius, kurie vyksta visoje Lietuvoje, tuo tarpu to pačiu ir Kėdainiuose, tai klausimų kaip visada yra apie 60. Tai šiandien, jeigu neklystu, bus 65. Labai geras laiko praleidimas, iš tikrųjų toksai intelektualus pakankamai, gali sužinoti, ko nežinojas, arba tiesiog parodyti savo žinias, atsakydamas į klausimus. Lifosos protų kovose dalyvauja tiek eiliniai darbininkai, tiek vadovai, o pačios komandos bei jų sudėtis mažai tesikeičia. Protmušio dalyviai vienbalsiai tvirtina, kartą paragavęs negali sustoti. Štai nuo pat pirmųjų renginių čia dėl geriausio proto vardo kovojantį patyrus ir gyvenimo užgrūdinta bendrovės veterano klubo Lifosietis komanda veteranai džiaugiasi galimybę dar kartelį sugrįžti į mylimą darbovietę. Mums sekasi gerai, mes visą laiką turim tą pačią vietą kaip veteranai.
pirmi nuo galo ir labai gerai. Mes, žinote, dalyvaujame todėl, kad paįvairint laisvalaikį ir kartu, kad jau nebūtume taip visai nurašyti, kadangi mūsų Lifosa labai remia, tai mes šiandien norim visur, kur mus pakviečia, ten mes ir dalyvaujam. Azartiškoje trečiojo turo protmūšio kovoje nuo pat pradžių į priekį išsiveržė dvi komandos – Kuklus klanas ir Mechanikos skyrius. Beje, pastaroji yra ir praėjusių metų nugalėtoja. Vyriška techniko komanda ir šiemet išlieka lyderio pozicijoje. Trečiajame ture kova dėl pergalės koja kojon vyko iki paskutinio klausimo. Mūšės baigėsi lygiosiomis. Po ilgo pratesimo kapitonų dvikovos vis tik pergalė išplėšė mechanikai. Jie ir tapo trečiojo turo nugalėtojais. Mano manimu, tai yra labai gerai pačiai įmonei, labai žmonės kaip pasijaučia kaip kolektyvas, dalyvauja kaip kolektyvas ir manau, tai tikrai labai gera įmonės iniciatyva darbuotojams. Tai dar yra trys turai, dar yra ir šitam etape dar keturi turai, tai čia visų gali būti. Susumavus bendrus rezultatus, po trečiojo turo pirmasis trejetukas atrodo taip. Pirma vieta mechanikos skyrius, antrieji kuklus klanas, treti archyvukai. Tačiau liko dar du protmūšio turai – ketvirtasis ir finalas. Laukime vasarių protų kovos, po kurios susitiksime finale, kuomet ir paaiškės šių metų protų kovų čempionai. Šventojo Juozapo bažnyčioje ekumeninių pamaldų metu už krikščionių vienybę, bažnyčių suartėjimą, bendravimą ir susivienijimą meldėsi dekanas Šventojo Juozapo bažnyčios klebonas kunigas Norbertas Martinkus, vikaras kunigas Mindaugas Alekna ir evangelikų liuteronų bažnyčios pastorius Arvydas Malinauskas. Kiekvienais metais yra šitos pamaldos organizuojamos ir katalikų bažnyčia visą aštundienį meldžiasi nuo 17 sausio iki 25 meldžiasi už krikščionių vienybę, kad visos krikščionių bažnyčios taptų vienos vientisos ir mes kiekvienas kartu tikėdami jaustumėmės, kad ne tik esame katalikai kažkokia išskirtinė religija, bet aplamai visos religijas būtų kartu ėjimas mūsų bendras pas Viešpatį kelionė. Tai atėjo laikas, manau, visiems ieškoti ne tai, ne to, kas, kuo mes esam vieni už kitus teisingesni ir geresni, bet ieškoti to, kas mus vienyje. Sakyčiau, simboliška, kad šie metai yra paskelbti reformacijos jubilėjaus, 500 metų jubilėjaus metais. Ir atėjo laikas, kai ir katalikai, ir liuteronai, ir reformatai, ir stačiatikiai visas krikščionių bendruomenės meldžiasi drauge. Katalikė Gražina mano, kad siekiant vidinio širdies atsivertimo, ekumeninėje veikloje reikia siekti Viešpaties norimos vienybės, skirtingų krikščioniškų konfesijų suartėjimo ir bendradarbiavimo. Ir Viešpats sako, atsiverskit, tikėkit Evangeliją. Ir visos konfesijos, visos garbina Dievą dvasia ir tiesa, Evangelijos Dievo žodžio tiesos šlovėje. Penktadienio naktį prie Aušros progimnazijos liepsnojo automobilis. Vėlyvą penktadienio vakarą Kėdainių mieste priešais Aušros progimnaziją užsiliepsnojo automobilis Peugeot 806. Į įvykio vietą atskubėjus ugniagesių gelbėtojų pajėgoms, automobilio variklio skyrius jau degė atvira liepsna. Gaisras buvo numalšintas per keletą minučių. Buvo išgelbėti šalia buvę automobiliai. Gaisro metu išdegė automobilio variklio skyrius bei elektros instaliacija. Atjungtas automobilio akumuliatorius. Įtariama, kad gaisras kilo dėl elektros instaliacijos gedimo. Dviejų jaunuolių kelionė baigėsi ant automobilio stogo. Juos iš transporto priemonės vadavo ugniagesiai gelbėtojai. Į Dotnuvos seniūnijoje esantį Bokštų kaimą skubėjo ne tik ugniagesiai gelbėtojai, bet ir medikai bei policijos pareigūnai. Buvo gautas pranešimas, kad Bokštų kaimo jūros gatvėje automobilis Audi A6 apvirto ant stogo. Viduje yra prispausti du žmonės. Atskubėję ugniagesiai panaudoja hidraulinę gelbimo įrangą, iš automobilio išlaisvino du 20-mečius vyrus. Jie bus sąmoningi perduoti medikams ir išvežti į gydymo įstaigą. Atjungtas automobilio akumuliatorius. Jis sumaitotas nepataisomai. Pirminiais duomenimis avarija įvyko dėl slidžios kelio dangos ir nepasirinkto saugaus greičio.
Tokios temos šį vakarą. Ramaus poilsio ir iki susitikimo ryt. Kėdainių krašto televizija keičia pavadinimą ir keliasi į internetą. Nuo kovo pirmos dienos visos svarbiausios rajono naujienos, naudingos žinios ir aktualūs pokalbiai per Rinkos aikštės TV. Žiūrėkite Rinkos aikštės TV 24 valandas per parą naujienų portale www.rinkosaikste.lt. Garantuojame, kad visus įvykius jūs sužinosite pirmieji. Kėdainių krašto televizijos partneriai, kooperatinė bendrovė Kėdainių aruodai, uždaroji akcinė bendrovė Kėdainių konservų fabrikas, Dadu ledus gaminanti bendrovė Tikeda ir parduotuvių tinklą Agurkėlis valdanti bendrovė Sibena. Naujas šiuolaikiškas muzikinis projektas Lietuvoje Elvis Presley Show. Šventinis Valentino dienos koncertas Kėdainių arenoje. Martynas Kavaliauskas ir Kauno Big Bandas. Vasario 14-ąją sutikime kokybiškai, smagiai ir turiningai. Bene plačiausia baldų asortimentą mieste siūlantis parduotuvių tinklas ELB Baldai kviečia apsidairyti nuolat atnaujinamose baldų ekspozicijose. Bendrovė ELB Baldai dirba tiesiogiai su gamintojais, todėl klientams gali pasiūlyti vienas geriausių kainas šalyje. Beveik 15 metų veikiančios įmonės patyrusių specialistų kolektyvas nuolat dalyvauja parodose, kas leidžia baldų asortimentą papildyti naujausiomis tendencijomis. ELB Baldai didžiuojasi galėdami savo klientams pasiūlyti pagal individualius užsakymus gaminamus aukščiausios kokybės įvairių stilių virtuvės baldus. Ilgametė patirtis atrenkant baldus lemia, kad ELB baldų parduotuvėse yra tik geriausi baldai už išties gerą kainą. Tačiau gera kaina čia siūloma tikrai nekokybės sąskaita. Visiems ELB baldai parduotuvėje įsigytiems baldams suteikiama ne 2 metų garantija. Atkreipkite dėmesį, kad čia taip pat dažnai taikomos įvairios nuolaidos. Labdaros ir paramos fondas Viltis Vikonda pradeda vykdyti akciją Gerumo spinduliai 2017, kurios metu fondas planuoja padėti šeimoms ir pavieniams asmenims ir spręsti svarbius rūpešius, palengvinti jų pečius slegiančių problemų naštą. Kviečiame rajono žmonės, aktyves visuomeninės organizacijas, bendruomenės, seniūnijas prisidėti prie akcijos ir informuoti fondą, kam ir kokią pagalbą ir paramą reikėtų suteikti per šiuos metus. Iki vasario 10 dienos į fondą Viltis Vikonda gali kreiptis ir pačios šeimos, pavieniai rajono gyventojai, kuriems būtina pagalba. Paramą gavusių asmenų anonimiškumas bus išsaugotas. Prašome atvykti darbo dienomis nuo 9 iki 16 valandos ar siųsti laiškus adresu Senoji gatvė 6A Kėdainiai. Būk su Rinkos aikšte visur, kur bebūtum. Rinkos aikštė, net ir Niujorke Rinkos aikštė. Pagaliau pasirodė. Štai citrinos, nupirkau. Oi, kam tiek daug pirkai, būtų 1-2 užtekę. Na, pagalvojau, kad jums, kaip esančiai ant biuletenio, tikrai pravers. Erzini mane, ar ne? O kas blogai? Citrinos negeros, ar ką?
Gerai, gerai, žinau, kad jūs ne ant biuletenio, o turite biuletenį arba nedarbingumo pažymėjimą. Mano biuletenis jau baigtas. Galima sakyti, šitie žalieji ir vaisiniai kokteiliai išgelbėjo mane. Man irgi patinka tie smučiai. Tiršti švelnus gėrimai iš šviežių uogų, vaisių, pagardinti pienu, jogurtu ir ledais. Lietuviškai jie vadinami tirštaisiais kokteiliais. Tirštais vaisiniais uogų kokteiliais. Na, aš jau viską sudėjau. Įmečiau braškių šaldytų, mėlynių, šiek tiek meliono. Beliko tik citriną įspausti. Supilsiu ką tik išspaustos citrinos sultis ir vandenį. Įpilk sultis ir vandens. Nesupratau, kodėl skirtingi linksniai sultis galininkas, o vandens kilmininkas. Tu išspaudėjai vienos citrinos sultis. Mums visų jų ir reikėjo, visas sultis ir supyliai, taigi vartojame galininką, visas sultis. O štai šiame inde vandens yra daug, mums jau tiek nereikia, vartosime tik dalį šio kiekio, taigi kalbant reikėtų vartoti dalies kilmininką. Kažkada buvau suabejojusi, kaip geriau sakyti, turėti patirties ar turėti patirtį? Pasakyk, Akvilė. Kur tas aruodas, iš kurio būtų galima išsemti visą patirtį? Manau, galima pasisemti ar turėti patirties. Kilmininko reikia. Taigi, prisimink, Akvilė, neapibrėžtam daiktų kiekiui ar daikto dalį reikšti vartotinas dalies kilmininkas. Nesakyk, iškilo sunkumai su kelione, sakyk, iškilo sunkumų su kelione. Na taip, visi mes darome ne klaidas, bet klaidų. Taip, nebedarykime klaidų, pilk vandens. Aš šiek tiek įbersiu čijų sėklų. Jungiam? Jungiam. Gal reikėjo dar banano įdėti? Jis būtų suteikęs kokteiliui savotiško švelnumo? Kaip gražiai pasakėjai, suteikęs švelnumo, ne švelnumą. Kaip gražiai pavartojai dalies kilmininką. Kėdainių krašto televizija keičia pavadinimą ir keliasi į internetą. Nuo kovo pirmos dienos visos svarbiausios rajono naujienos, naudingos žinios ir aktualūs pokalbiai per Rinkos aikštės TV. Žiūrėkite Rinkos aikštės TV 24 valandas per parą naujienų portale www.rinkosaikste.lt. Garantuojame, kad visus įvykius jūs sužinosite pirmieji. Na, aš jau viską susirinkau, ko man reikia, tu dar ne? Niekaip negaliu nuspręsti, kurią papkę imti, mėlyną ar žalią. Aš tau siūlyčiau papkės iš viso nepirkti. Pirk aplanką arba sektuvą. Imk žalią, juk pavasaris artėja.
O sektuvas ir aplankas nieko nesiskiria? Skiriasi. Aplankas yra viršelis be įtaiso dokumentams sudėti, o sektuvas su įtaisu, štai, matai? A, vadinasi, man reikia sektuvo. O kaip pavadinti plastikinę arba odinę papkę su rankenomis arba be rankenų, na, mato, tokia kaip portfelis? Tokį daiktą galėtume vadinti plastikiniu arba odiniu aplanku. Dar turiu nusipirkti tonerę printerį, nes jau visai nematyti, kas spausdina. Ojojoj, ne printeris, o spausdintuvas. Dar, žinai, girdžiu sakant, atprintink dokumentą. Reikia atspausdinti dokumentą, o ne atprintinti. O, va, šitas toneris man bus kaip tik. Pavartoji neteiktina svetimybė. Tai ne toneris, o spausdintuvo dažai arba tiesiog dažai. Spausdintuvo dažus dar girdėjau vadinant dažomaisiais milteliais. Keistai nuskambėjo. Taip vadinti laisvojo stiliaus tekste tikrai nėra klaida, o ir visai gražiai skamba. Man geriau trumpai ir paprastai, tiesiog dažai. Beje, prisimink, spausdintuvo ar kopijavimo aparato kasetes arba rašalines pildome dažais arba dažomaisiais milteliais, o ne užpildome. Atsimeni, jau kartą kalbėjome, kad degalų į baką reikia įsipilti, o ne užsipilti. Taip čia toks panašus atvejis. Prisiminsi? Prisiminsi, gerai, gana. Eime prie kasos. Kėdainių krašto televizija keičia pavadinimą ir keliasi į internetą. Nuo kovo pirmos dienos visos svarbiausios rajono naujienos, naudingos žinios ir aktualūs pokalbiai per Rinkos aikštės TV. Žiūrėkite Rinkos aikštės TV 24 valandas per parą naujienų portale www.rinkosaikste.lt. Garantuojame, kad visus įvykius jūs sužinosite pirmieji. Trečiadienį sveikatos injekcijos laidoje sužinokite. Kaip saugoti savo stubrą, kad diagnozės išvaržą neišgirstume? Pats diskas, va čia kur matos, jis neturi kraujotakos. Jisai pats negauna. Visas maisto medžiagas jisai gauna iš aplinkinių audinių, tai daugiausiai iš raumenų. Jeigu bus normali kraujotaka, tai reiškia, ne taip greitai vystysis degeneraciniai pakitimai. Kokių klaidų nedaryti malšinant karščiavimą? Nerekomenduojam temperatūrą mažinti, kaip seniau darydavo ir dabar dar daug kas daro, kad ištrinti kūną degtinė. Į virtuvę sveikų patiekalų, ant stalo sveikuoliškos duonelės. Skani, labai skani. Nampiai, tikrai. Mitybos piramidės dalį pagrindinę, visą pamatą, tai sudaro grūdai ir čia sėklų daug yra, tai kai tik toks produktas arba jau galima gaminys pasakyti, yra tikrai labai vertingas. Gydantis garsų pasaulis. Vaistais mes kažką tai išgydom, ar ne, kažkokį organą, tai yra tai, kada tai prasiskverbia taip giliai, kaip garsas, kuris gali smelktis iki pat ląstelės. Pasivyti ir sustabdyti veidę pėdsakus paliekantį laiką. Išlyginamos nosies lūpų raukšlės, ypač sendinančios po lūpų kampais esančios vadinamos marionetinės raukšlės, kurios ypatingai daug amžiaus prideda. Kaip jums atrodo? Kirtumės metus labai. Sveikatos injekcija trečiadieniais 8:30 vakare.